не форма, не булдозерис. Prie Seimo susirinkę keli šimtai miškininkų bando stabdyti planus reformuoti šalyje veikiančias 42 urėdijas ir sukurti vieną įmonę su 25 padaliniais. Reforma galėtų paliesti apie 3000 darbuotojų, o jeigu mes imsim ir jų šeimos narius ir dar smulkiuosius rangovus, tai gali būti skaičius ir arti 15 000. Aplinkos ministras ramina, sakydamas, kad įgyvendinus reformą darbo netektų apie 400 žmonių, kurie dabar urėdijose atlieka administracinį darbą. Kam viso to reikia? Lietuvai, mums reikia. Dėl ko? Kaip ir sakiau, pirmiausiai tai dėl to, kad pasibaigtų tikrai nereikalinga konkurencija tarp dabartinių 42 urėdijų, kuri vyksta gamtos sąskaita, žmonių sąskaita, darbuotojų sąskaita. Iš kitos pusės mes turime taip pat turėti ir didesnę gražą valstybę, ir ne tik pinigais, bet ir gamtinėm vertybėm, pridėtinė miško vertė. Tai visas šitas dalykas yra vardant tos, kaip sakant. Ministrui apie pertvarką bandant kalbėti Seimo tribūnoje, jį kai kurie parlamentarai apkaltino propagandą. Nuspręsta klausimą atidėti svarstyti vėlesniam laikui. Socialdemokratų palaikymo nesulaukė valstiečiai vidudienį pradėjo svarstyti, ar apskritai nevertėtų keisti koalicijos partnerių. Yra variantų įvairių, yra ir mažumos vyriausybė, ir su tais pačiais konservatoriais, taip pat ir su Lenkais. Nu, tiesiog ir dabar bus diskusija su visom frakcijom. Nesuprantu, kodėl reikalingas tas karščiavimasis ir toks blaškinimasis ir kaltinimas partneriams. Čia nepatyrimas, ar čia yra koks nors spaudimo formas? Ne, aš manau, kad tai yra tam tikras politinis nepatyrimas. Aišku, gali būti tam tikras ir gazdinimas, kad liktai išmės iš koalicijos, bet mes tikrai dirbam ne dėl to, kad būtų koalicijai, bet dėl to, kad yra sutarimus ir kad būtų priimti patys geriausios sprendimai. Vis dėlto vakare Seimas po pateikimo pritarė reformai. Aplinkos ministras skaičiuoja, po pertvarkos per metus būtų sutaupama iki 13 milijonų eurų. Pati reforma kainuotų apie 5 milijonus, tai esą leistų didinti atlyginimus. Ministerijos domenimis dabar miške dirbantys urėdijų žmonės uždirba iki 700 eurų. Po pertvarkos algos esą didėtų ketvirtadaliu. Pikete miškininkai sako netikintis, kad jų algos bus pakeltos dėl administracijos sumažinimo. Ne apie tai norėčiau pasakyti. Tikrai nesumažins ant tiek, kad mums ženkliai padidėtų. Turbūt kaip pensininkai, 10 eurų pakels, o naudos iš to nebus. Turbūt ir mums tas pats. Na, dabar padarysiu vieną didelę ciklą. Su vienu tarti visą laiką yra lengviau ir paprasčiau. Viskas. Tai manote, kad čia stambaus verslo interesai reikia? Taip. Aš tikrai nematau šiandien, dėl ko reikėtų protestuoti arba tada atskleisti tikrosius tikslus to protesto. Nes apie miškų pertvarą kalbant, tai yra vienintelis siekis, kad valstybė savo turtu disponuotų taip, kaip priklauso, skaidriai, aiškiai, duotų ir gražą, ir pelną. Ir antras dalykas, kad būtų išsaugoti mūsų miškai, iškirti, jeigu jie yra kertami, būtų atstatomi, tai balansas tarp ūkinės ekonominės veiklos ir gamtosauginės veiklos, jisai privalo būti išlaikytas ir išlaikomas. Monopolinė! Pernai urėdijos atskaičius mokesčius uždirbo 7 milijonus 300 tūkstančių eurų, tačiau reformos šalininkai sako, kad urėdijos turėtų uždirbti daugiau. Reporteris Mindaugas Vasiliauskas, Vilnius.